Tai kągi, laba diena. Mūsų šios dienos pagrindinis įvykis tai yra nacionalinės parodos rudenį, rugsėjį atidarytos, veikusios, na, o dabar įkalintos Valdovų rūmų muziejuje parodos katalogo pristatymas. Paroda Romano Borisovo istorija ir atmintis Romano Borisovo akvarelės. Taigi pirmas klausimas turbūt kuris natūraliai taip kyla kiekvienam atėjusiam į muziejų, pone Romanai. Tai vis dėlto, kada susidomėjote piešimu ir koks tai buvo turbūt įvykis, kuris pastumėjo jūs pasinerti na į tą veiklą, kurioje iki šiol esate? Piešimu domėjaus nuo mažens. Tik tai tas domėjimasis buvo visą laiką pertraukiamas tom, kad jaunystėje turi dar ir kitų užsiėmimų. O šiaip tai nuo pat vaikystės, galima sakyti, nuo paauglystės buvo orientuotas į tai, kad aš užsiminėsiu menu. Ir dėl to aš mokykoje mokydamasis aš neskirdavau tiek dėmesio visiekam ten chemijom, fizikom ir taip toliau. Ir po šią dieną nelabai žinau, kaip aš sugebėjau mokyklą baigti, nes aš niekada tuo nesidomėjau. O ilgą laiką piešimas pas mane buvo tiesiog, nu, kaip hobis, kaip tokia, nu, laisvalaikio leidimas, nes baigęs dailės institute dizainą, aš ilgą laiką dirbau įvairiuose projektavimo kontorose, dariau interjerus, parodų ekspozicijas, užsiminėjau reklamą ir lygiai grečiai egzistavo ir tas mano tas pomėgis piešt. O kadangi aš nuo seno domėjaus, nuo mokyklos laikų domėjaus architektūrą ir labai stipriai domėjaus, tai tuose piešiniuose dominavo būtent architektūra. O toje architektūroje dominavo būtent tas mūsų istorinis palikimas. Tuo labiau, kad iš tėvų esu gavęs nemažai tokios ir žinių, ir biblioteka buvo namuose tą kryptimį. Todėl aš labai domėjaus Rytų Prūsijos architektūros kultūrinių palikimų. Aišku, ačiū. O sakykit, vis tiek dabar ir mūsų parodoje yra viena akvarelės, pagrinde tai yra akvarelės. O kodėl būtent akvarelės, kodėl būtent ta technika jūs sužavėjo? Ir... Nu, vienas dalykas, akvarelė leidžia labiau susikoncentruoti į detales. Nes tapyti ir daryti tokią detalę tapybą dabar iš vis pasidarė nebepopuliaru. Jeigu žmogus dirba 2 valandas prie drobės tapo, tai jis jau skaito, kad jis jau labai ilgai dirbo. O aš kartais savo akvarelės darau ir savaitę, ir 2, ir iš vis padedu į šoną, po kiek laiko sugrįžtų prie to. Man būtent norėjosi tos detalizacijos. Nes esmė yra, kadangi vaizduoju griuvėsius, tai esmė yra tų griuvėsių, būtent griuvėsių grožyje. Ir čia negalima kažką tai labai stipriai apibendrinti, čia reikia į detales eiti. Bet sakykime, na vidutiniškai vis tiek jūs turbūt galėtumėt paskaičiuoti, kiek užtrunka na, sukurti tą kūrinį, akvarelę, kiek ją nutapyti, kiek užtrunka. Nu, principe, nuo savaitės iki 2. Mhm. Aš nereiškia, kad aš 8 valandas į dieną dirbu prie jos. Bet tai, jeigu nėra noro, tai geriau nelysti. Nes iš to nieko gero nesigaus. O kai ir pačioj pradžioj visuomet yra sunkiausia yra padaryti pagrindą. Pats sunkiausias momentas. O paskui prasideda jau kaip ir džiazas. Tai jau matai, kad jau darbas pavyks ir pradedi jį tobulinti, gerinti. Ir taip. Pradedi improvizuoti. Jo. Čia pas mane buvo dabar va, toksai atsitikimas va, per paskutinį, reiškia, kokias 2-3 savaitės.
Aš, kadangi savo vaikų padaręs esu Aušros vartus, bet tie Aušros vartai atsidūrė pas mano dukrą Berlyne ir man užėjo noras vėl padaryti Aušros vartus. Bet tai visada daryti tą pačią temą antrą kartą yra labai negerai. Nes, nu, nesvarbu, kad tai nėra kartojimas, bet tai yra labai toks nemalonus momentas, labai sunkiai prie to prieini. Ir aš dariau. Paskui pradėjau matyti, kad gaunasi, galų gale gavosi, labai gerai gavosi. Ir aš patalpinau tą patį vakarą į Facebooką ir tą patį vakarą už kokių gal 15 minučių sulaukiau skambučio ir darbas iškeliavo į Vokietiją. Buvo parduotas. Sveikiname. O vis tiek, sakykit, dabar žvelgdamas į praeitį, turbūt galėtumėt išskirti ar vieną įsimintiniausią savo kūrinį ar kūrinių bloką, sakykim, kažkurį tai, ar tematiką kažkokią, tai kuri jums tiesiog, na, yra labai miela širdžiai. Nu, tai yra, galima sakyti, kad rytprūsių tema. Nes Vilniaus architektūra ir viso pirma, labai daug žmonių jau yra vaizdavę. Kitas dalykas ten stilistiškai, kaip jie vieni darė labiau į detales, kiti apibendrinimus darė kažkokius, tai, bet vis tik tai labai daug žmonių, kurie užsiminėjo tą temą. O ir LDK, nu, aišku, mažiau galbūt, gal mes netiek žinom, nes labai daug LDK objektų yra Baltarusijoje dabartiniai. Ir tiesiog mes nesam ant tiek informuoti apie tai, kas vyksta dabar dailininkų tarpe Baltarusijoje ir kaip jie vaizduoja tos savo tą palikimą. O Rytų Prūsijos palikimas ilgą laiką buvo iš vis tabu. Aš savo vaikų labai intensyviai ieškojau kokių nors nuotraukų, fotomedžiagos prieš karinės karo metų, pokario iš Karaliaučiaus. Negalėjau rasti nieko, absoliučiai. Niekas nieko neturėjo. Bet jūs sakot, kad tai buvo tabu. Tai yra tiesiog dėl to, kad tai ta teritorija yra sunkiai pasiekiama, ar tai yra tiesiog, na, toks tam tikras nesusidomėjimas mūsų kadaise tuo kraštu, kaip jūs manote? Na, aš manau, kad tai yra visų pirma buvo ir dar toks momentas kaip baimės jausmas. Žmonės tiesiog turėdami kažkokią informaciją, jie nenorėjo jos viešinti. Ir tiesiog į viešumą nėjo, nes daleiskim, kai pilis sprogdino 67-ais, 68-ais metais, tai masė žmonių buvo, kurie tai fotografavo. Ta matė ir fiksavo. Jo. Ir būtent tie, kurie, reiškia, tai darė viešai, jie paskui sulaukdavo vizitų, išimdavo visą tą turimą medžiagą, kitur, reiškia, dar blogiau, ten sudegindavo kažką, tai ten sukeldavo gaisrus, vienu žodžiu, tai buvo sąmoningai, buvo naikinama. Bet pasirodo vis vien, masė žmonių išlaikė tą informaciją ir ypatingai vat, paskutinius 20 metų tos informacijos tampa tiek daug ir Vokietijoje pasirodo labai daug. Yra vienas Kaliningrade leidėjas, kuris leidžia albumus ir jis naudojasi tik tai Vokietijos fotomedžiagą. Labai daug. Mhm. O jau nekalbant apie prieškarį. O sakykit, kaip per laiką, ar pasikeitė jūsų piešiniai? Ar kažką gal kitaip akcentavot? Gal pasikeitė tam tikri niuansai, tam tikra technika? Ar galima, vėlgi, žvelgiant dabar į praeitį, pastebėti tam tikrą procesą? Nu,
technika tai visuomet tobulėja. Tai čia savaime. Nes kuo daugiau piešit, kuo daugiau dirbi, tuo ta ranka pasidaro tokia labiau išlavinta. Ir sunku pasakyti. Principe, mane jau domina ne tiek tas architektūros vėl vaizdavimas, kiek sąryšis su dabartinė situacija, su mūsų šiandieniniu gyvenimu. Tai kažkoks, kad darbuose atsispindėtų ne tik tai pati ta architektūra, patys tie griuvėsiai, bet kad galima būtų pamatyti ir tų griuvėsių kažkokią integraciją į mūsų dabartinius laikus. Bet tai yra išimtina architektūra, ar jūs bandot pastaruoju metu, o gal ir kadaise anksčiau bandėt na, piešti ne vien tik tai architektūrą, bet ir rinktis ir kitą tematiką. Nu, tas eina bangom. Aš, pavyzdžiui, domėjaus labai marinistinę tematiką, bet tie darbai daugumai buvo aliejum tapyti. Ir tai vėlgi buvo daryta maždaug vos ne prieš 30 metų, kai kurie darbai yra dar ankstesniai. Paskui buvo vėl pertrauka, vėliau aš dariau akvarelės marinistinės. Prieš 12 metų beveik, kai mes dalyvavom su jachtą Amber Sail, darėm kelionę aplink pasaulį, aš to reiso metu dariau akvarelės, tiesiog ant denio. Dariau akvarelės ir tos akvarelės, nusakyčiau, nu, galbūt ir primityvios buvo, nes sąlygos buvo tokios. Bet jos turi savyje to prieskonį, kad jos darytos yra vietoj. Na ir po to aš irgi ilgą laiką grįždavau visą laiką prie tos temos. O kadangi visiems dabar tas informacija skleidžiama taip labai greit visur, Karaliaučių yra pasaulio vandenino muziejus. Ir jos tas domina, jie nuo seniau iš manęs visą laiką įsigydavo darbus. Tai kažkokia dalis darbų nukeliavo. Jie pirmą organizavo parodą ir paskui dalis darbų ten pas juos ir lyko. Portretus dariau. Bet tai nėra mano tokia kažkokia, nu, sakyčiau, mėgiama tema ar ką. Aš tiesiog tai darau, kad nu, šeimai liktų kažkoks tai prisiminimas. Ačiū. Na dabar galime ir pereiti prie mūsų šios dienos pagrindinės temos, tai yra prie leidinio. Na vis tiek pamačius, pavarčius, aš kiek žinau, rengėjai jums nerodė leidinio, kai jis buvo maketuojamas, jūs jau pamatėt jį atspausdintą. Na kokie pirmi įspūdžiai pavarčius na, jūsų darbų katalogą išleistą Valdovų rūmų muziejuje? Nu, pas mane šiaip katalogų išleista ne taip mažai. Jie, aišku, yra skirtingo ir dydžio, ir apimties, nes tai daugelį atvejų priklausė nuo finansinių kažkokio tai galimybių, bet tai šis katalogas yra labai solidžiai išleistas. Labai. Aš tikrai neturiu jokių priekaištų. Jokių. Tai yra toks rimtas, netgi sakyčiau, tai nėra katalogas, čia yra albumas. Čia albumas yra tiesiog albumas, kuris yra skirtas šiai parodai. Na, aš kreipiuosi tada iš karto į vieną iš pagrindinių parodos kuratorių ir pagrindinę katalogo sudarytoją, daktarę Živylę Mikailienę. Na, kaip suprantu ir kaip, kiek žinau, ypatingai ruošiatės šio katalogo išleidimui, tai gal atskleisit mums ir to pasiruošimo paslaptis. Aš tik dar norėčiau labai papildyti, kad iš tikrųjų kitas kuratorius ir taip pat vienas iš katalogo sudarytojų yra ir Marijus, kuris šiandien moderuoja mūsų pokalbį ir jo nuopelnai neką mažesni negu mano.
iš tikrųjų šitas katalogas, ir mes labai džiaugiamės, kad, kad ir dailininkui jis iš tikrųjų na, patiko ir, ir padarė įspūdį, mes tarsi ir sąmoningai nerodėme to tokio galutinio rezultato, tarpinio rezultato, tiesiog norėjome, kad pamatytų galutinį, išskyrus viršelį, kurį deriname. Bet techniškai pasiruošimas šito katalogo išleidimui jis iš tikrųjų buvo labai atsakingas, nes mes net specialiai stengiamės parinkti tokį popierių, kurio faktūra kuo labiau atskleistų akvarelių spalvas, na, jų netgi faktūra savotiška. Ir, ir iš tikrųjų, kalbant apie spalvas, labai daug na, prisidėjo ir dizainerė, kuri praktiškai net po parodą vaikščiojo ir žiūrėjo, ar tos spalvos atitinka spalvas, kurios bus popieriuje ir kurios yra originaluose. Tai, tai na, techniškai tikrai mes labai daug pastangų dėjome, kad tas katalogas kuo labiau atskleistų akvarelių tokį ir tą trapumą, ir, ir spalvas, ir faktūras. Tai žodžiu, šiuo atveju tikrai didelis įdirbis buvo padarytas. Na, pridėti turbūt galima, vis tiek jūsų akvarelės, jos yra labai emocinės, nes taip atėjus į parodą ir pamačius tą dangų, kurį jūs vaizduojat savo akvarelėse, tai yra, va, tai yra vienas iš, iš didžiausių turbūt iššūkių buvo dizaineriui sumaketuoti ir paskui atitinkamai ir atspausti tą katalogą taip, kad tas dangus ir, ir tos detalės liktų tokios, kokios jos buvo akvarelėse. Ir, ir, ir tai yra nepaslaptis, kad pirmas mūsų maketas, kurį mes pabandėm parinkę šiek tiek kitokį popierių, jis neatskleidė to. Tai mes turėjom šiek tiek galiausiai sugrįžti ir, ir šiek tiek koreguoti mūsų darbą tam, kad iš tikrųjų leidinyje, leidinyje pavaizduotos akvarelės na, būtų būtų labai panašios tom, kurios yra dabar eksponuojamos parodoje. Tai iš tikrųjų tai buvo nemenkas iššūkis. Ir tai va, mes pirmą kartą iš tikrųjų susidūrę su akvarelėm, na, pamatėm, kad tai yra tikrai labai nelengvas darbas. Na, o kalbant apie Živylę, kalbant apie katalogo struktūrą, gal galėtumėt mums ir mūsų žiūrovams ir klausytojams pristatyti ir, ir šio leidinio na, struktūrą. Aš visų pirma dar labai norėčiau atkreipti dėmesį į parodos pavadinimą ir savaime aišku, kad ir katalogo pavadinimą. Pagal šią parodą tai yra istorija ir atmintis. Ir ką mes norėjome parodoje akcentuoti ir kas paskui sugulė ir į katalogo tekstus ir vaizdus, tai yra tai, kad nėra vien tik ta institucionalizuota kažkokia istorija, bet dar yra asmeninė žmogaus atmintis, tai yra tai, ką jis atsimena. Ir aš manau, kad tiek parodoje, tiek kataloge labai matoma paties dailininko, ta, na, tie sentimentai praeičiai ir ta emocija, apie kurią ir Marius kalbėjo. Tai yra, kad parodos pačią struktūrą, jos keturias struktūrinės dalis, jungia ne tik tai, sakykime, na, ta istorinė erdvė, kažkokia politinė erdvė, kultūrinė erdvė, bet taip pat ir tam tikri žmogaus asmeniniai prisiminimai. Tai šiuo atveju netgi tiek parodos simbolių pasirinkta akvarelė, tiek ir katalogo viršelyje panaudotas jos fragmentas, jis rodo, kad tarsi na, yra griuvėsiai, bet yra ir tas gyvas žalias medis, tai yra tiek, kiek ta atmintis ji veikia, kiek yra prisimenama praeitis, tiek na, ji ir yra gyva. Tai šiuo atveju visą katalogo struktūrą diktavo pati parodos struktūra. Čia mes su Mariumi ilgai apie tai galvojame ir, ir jį suskirstyti apie į keturias dalis. Tai yra pirmoji dalis senasis Vilnius, tarsi na, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinė, senosios Lietuvos sostinė. Antroji dalis yra skirta Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paveldui. Trečioji dalis, na, tokia kultūriškai integrali dalis, kažkaip labai gražiai taip, na, integravusi į visą parodą, tai yra Rytų Prūsija. Ir ketvirtoji dalis, tai tai, ką mes rodome
parodoje vitrinose, tai yra eskizai, taip pat jie sudėti yra ir į katalogą. Tai jie parodo tarsi irgi tokią savotišką dailininko virtuvę. Tai yra kiek, na, dailininko ta idėja pirminė, tas užmetimas toks tarsi eskizo, kiek jis vėliau yra realizuojamas akvarelėse, jau užbaigtose kūriniuose. Tai galbūt trumpai tiek. A, ir dar ką labai norėjau pasakyti, tai kad labai gražiai paties dailininko idėjos atskleidžiamos, na, tokiame kataloge publikuotame pokalbyje, kurį, na, tarsi veda dailininko bičiulis Julius Irginis. Ir ten yra atskleistos taip pat ir tos pačios pagrindinės temos dailininko, taip pat ir tam tikri biografiniai momentai, kurie irgi diktavo na, savotiškai pasirinkimą vieną ar kitą darbą sukurti. Na ką, ačiū labai. Tai aš manau, ačiū visiems už pokalbį, už tikrai labai įdomią diskusiją. Visus klausytojus ir visus žiūrovus norėčiau paraginti sekti visą informaciją, kuri pasirodo tiek mūsų valdovų rūmų tinklapyje, tiek socialiniuose tinkluose. Šiandien pristatytas katalogas jau yra nuo rudens prekyboje, visus raginu nedelsti ir įsigyti šį leidinį. Ir ačiū visiems.